Labą dieną visiems. Ir mano pirmas darbas, kurį noriu padaryti, noriu jums visiems labai labai širdingai padėkoti. Nes aš galvoju, kas verčia jūs susiimti gerais darbais. Jūs tie, kurie pasirinkot tokį gyvenimo kelią, kuris, aš manau, yra Lietuvos ateitis. Mes ta visuomenė, kuriai labai labai daug reikia gerų darbų. Ir ne tik gerų darbų, todėl aš iš karto atsakysiu į klausimą užduotą konferencijos pavadinime, ar reikia geram darbui reklamos. Klausimas net negali toksai kilti, jinai privalo būti. Klausimas visai kitas, kokia ir kaip. Ir aš dar labai noriu padėkoti Artūrui, kad jis taip labai ramiai, logiškai, vyriškai ir tiksliai jums kalbėjo apie tikslus, apie kampanijas. O aš peršoksiu visai kitą pusę ir leisiu savo kalbėti apie kitus dalykus, nes jis galvodavau, bet dar turiu jums apie tikslus pakalbėti, dar turiu apie tikslinės publikas pakalbėti. Ir ačiū Dievui, kad šito man nereikės ir nešokinėsiu galbūt savo prezentacijoje, nes kartais esu linkus tą daryti, pasiruošiu vienai, pakalbu ką kitą. Dabar, kai mane pakvietė kalbėti, čia aš galvojau, ką aš jums galiu pasakyti. Ir Ieva dar pasiūlė, kad galbūt reikia pamokyti jūs rašyti pranešimą spaudai. Bet čia nekelia, žinokit. Nekelias visiškai todėl, kad dirbdama ryšiuose su visuomenė, susiduriu su jumis iš trijų pusių. Ir dabar apie jas papasakosiu. Iš vienos pusės pas mus ryšių su visuomenė kampanija atkeliauja jūsų prašymai paremti. Tai yra klientą, kuris siunčia Svedbankui, Lietuvos draudimui ar bet kokiam kitam. Pas mus atsiranda jūsų prašymai ir jie sako, parašykit jiems gražų laišką, kad mes jų neremsime. Arba įvertinkite pasiūlymą ir pasakykite, ar mums verta kaip organizacijai remti. Tai jums šiek tiek atskleisiu tą virtuvę, kaip verslas renkasi, kada jis nusprendžia jūs remti arba neremti, kokią logiką ten egzistuoja. Iš kitos pusės esu Vilniaus universiteto dėstytoja ir dėstau magistram komunikacijos ir lyderystės. Įsivaizduojate, yra tokia magistrantūra, lyderystė. Ir mes ten daug labai kalbam apie atsakomybę socialinę, apie labdarą. Jūs neįsivaizduojat net akademiniam pasaulį, kur regis viskas sudėliota į stalčiukus. Kiek yra nesusipratimų dar, kiek neatsakytų klausimų, kas iš tikrųjų yra socialinė atsakomybė, kas yra labdara, kas yra rėmimai, kodėl organizacijos tą daro, kodėl jos nori apie tai komunikuoti, jeigu tą daro, kodėl jos tokios godžios ir siekiančios garbės duotų savo ir tylėtų tuos pinigus, ar ne? Čia dar viena pusė. Mes kaip visuomenė dar esam labai labai nebrandžioj socialinės atsakomybės ir labdaros tokioj fazėje, aš sakyčiau, paauglystėj. Ir trečias dalykas, mes lygiai taip pat, kaip ir Artūras ir visos kitos organizacijos ir klientai, susiduriam su jūsų prašymais paremti. Jūs ateinat pas mus prašydami, kad mes organizuotume jums ryšių su visuomenė sklaidą, kad mes padarytume tokį ar vienokį darbą. Ir mes tikrai gerus darbus darom ir aš šiandien papasakosiu apie kelis, bet patikėkit, mūsų patirtis su jūsų organizacijom irgi yra labai įvairialypė ir labai gera ir labai šilta ir ašarai spaudžianti. Ir labai keista, ir nesupranti, kas čia įvyko, ko tie žmonės iš mūsų norėjo. Ir netgi, sakyčiau, blogai besivaigianti, tai yra tada, kada mes nusiviliam, kaip na, gero darbo darytojas, galvojam, na Dieve, ko galėjo bent padoriai padėkoti, ar ne? Tai visko mano prezentacijoje šiandien bus, apie viską aš pakalbėsiu. Kodėl aš pasirinkau tokį keistą pavadinimą? Pavadinimą pasirinkau dėl to, kad visų pirma su ryšiu su visuomenės specialistu ir žinau, kaip pavadinimas pritraukė, bet dar ir ne dėl to. Dėl to, kad pagalvojus apie jūs, kaip apie gerų darbų darytojus ir ką girdžiu dažnai iš jūsų tokius pasakymus, o jeigu mes būtume verslas, o gerai tam verslui, jie ir pinigų turi, ir laiko, ir resursų, ar ne, kad jūs galvojat, kad pas juos vieni pliusai, o pas jūs vieni minusai. O aš ateinu šiandien jums pasakyti, kad jūs turit 5 didžiulius pliusus, tos 5 auksinius kiaušinius, kurių neturi verslas ir kurių jums labai labai pavydėtų, aš manau. Tai apie šiandien apie tuos 5 kiaušinius ir pakalbėsiu.
Dabar dar vienas dalykas, kad aš noriu truputėlį praplėsti, šiek tiek vis tiek, kaip būdama ir dalis akademikės, noriu pakalbėti apie tokį paprastą dalyką, kas tie ryšiai su visuomenė, kuris čia vyks. Kas tie ryšiai su visuomenė yra ir noriu iš karto jums nubraukti vieną lygybę ženklą. Jeigu jūs galvojat, kad ryšiai su visuomenė yra ryšiai su žiniasklaida, jūs labai labai klystat. Nes pažiūrėkit, kas darosi su žiniasklaida, Artūras ką tik parodė, ar ne, kaip ten viskas keičiasi, kaip nyksta spauda, kaip nebeskaitom įvairių žurnalų, kaip viskas keliasi internetai. Taip galima sakyti, kad internetas irgi yra žiniasklaida, bet žiniasklaida labai specifinė. Ir ryšiai su visuomenė nėra ryšiai su žiniasklaida. Ir šiandien mačiau anonsę, tik tai šiandien pažiūrėjau, kad jums buvo anonsuojama, kaip susidraugauti su žurnalistu. Ir manau, kad tai mano turėtų būti atsakymas, kaip susidraugauti su žurnalistu. Aš pabandysiu atsakyti ir į jį. Susidraugauti yra labai paprasta, bet reikia žinoti, ką jūs turite jam nunešti. Ne, tikrai ne apie tai, ką pagalvojat. 470 apibrėžimų, kas yra ryšiai su visuomenė. Labai daug, ar ne? Aš išrinkau jums vieną, kuris, man atrodo, labai atspindi ir labai teisingai suformuluoja, kas yra ryšiai su visuomenė. Tai visų pirma, mes turim pasiekti publikos supratimą ir pritarimą. Į kitus žodžius, į tikslus išverčiant, ką, kaip jums išvertė Artūras, ar ne, mes turim pasiekti, kad jie aukotų, savanoriautų, keistų nuomonę apie kažką. Bet dar vienas dalykas, kuris mėlynai čia pabrėžtas, yra labai svarbu, tai yra gerų santykių tarp organizacijos ir jos publikų sukūrimo. Tai yra tarp jūsų ir tarp tų, kurie aukoja, savanoriauja ir tarp tų, kurie gauna auką, savanorystę ar tą vertę, kurią sukuria su jūsų organizacija. Tai ką aš jums noriu pasakyti, mėloji auditorija, jūs irgi, jūsų darbas yra ryšiai su visuomenė. Jūs esat mano kolegos. Ir dar net gal labiau, ne, jūs labiau atstovaujat ryšių su visuomenė dalį negu aš, nes mes dirbam labai konkrečiai su verslu, o jūs dar darot gerus darbus. Jūsų kiekvienas darbas nukreiptas į gerus santykius. Tik aišku, jas reikia mokėti vystyti, reikia turėti know-how ir panašiai. Ar sutinkat su manim, kad jūs irgi esat ryšių su visuomenė specialistai? Kas sutinka? Pakelkit rankas, padarykit tokį veiksmą. Daug kas. Ačiū jums labai, nes iš tikrųjų taip ir yra. Taip, ir dabar, kada jūs sakot, grįžtų prie to, kad verslas, tai jie viską turi ir jiems labai gerai, o jūs tai, na, visokia prasideda, bet čia jau tampu truputėlį tokia piktoji daiva ir sakau, jūs sako dažniausiai, bet mes neturim laiko, mūsų organizacija mažutė, mes tik du žmonės, mes visur lakstom ir tą turim padaryti ir tą, ir dar ataskaitos ir taip toliau. Žinokit, niekas neturi laiko. Ir aš sau padėjau labai atsakyti tą klausimą, kodėl aš neturiu laiko. Kada perskaičiau labai paprastą psichologinį straipsnį apie tai, kas yra laiko neturėjimas. Kai aš nenoriu ko nors daryti, tai ir neturiu laiko. O kai noriu kažką daryti, tai turiu laiko. Jūs dabar žinot irgi, pakviečia skaityti pastą, galvoju, taip, aš noriu su gerai žmonėm pabendrauti, pasakyti jiems, bet vis tik nėra laiko. 5 konkursai šiuo metu didžiulių įmonių, ar ne, dar klientai, dar ir neturiu laiko. Pirmas atsakymas, kuris atėjo, paskui galvoju, o gal turiu? Ir tik tai reikia panorėti ir to laiko atsiranda. Jis tokia mistinė, guminė yra dimensija. Ir jūs turite tą žinot, jūs turit laiko. Tik tai kaip tą laiką išnaudojat ir ką jūs iš tikrųjų norit daryti ir ko pasiekti. Antra dalis, taip, jūs neturit pinigų. Faktas, kad jūs neturit pinigų, ar ne? Bet klausimas, ar visada tų pinigų reikia, ir čia jau ir Artūras dalinai atsakė jums, nereikia šaudyti iš patrankos į žvirblius. Kartais ir visai nereikia tų pinigų. Nes verslas nueiti ir paprašyti pinigų, kad niekada irgi neturi. Neturi tokios galimybės nueiti ir iš kažkur gauti pinigų. Jis jos turi užsidirbti ir tada išleisti. Ir jeigu jūs galvojat, kad pavyzdžiui, didelės organizacijos, verslo organizacijos nedidelės, tai sausi, gali pasisamdyti ryšių su visuomenės specialistai ir jie viską už juos padaro, jūs irgi labai didžiai klystate. Todėl, kad nedidelės organizacijos turi tik tai kokius viso labo 2-3 specialistus komunikacijos vidui,
O pavyzdžiui, mažutės verslo organizacijos, vidutinis verslas iš vis neturi dažniausiai tokio specialisto ir funkcija yra atiduodama vadovui, kuris grįžtam prie pirmo, bet niekada irgi sako, neturi laiko, bet yra sočiai mažų organizacijų, kur vadovas yra puikus ryšių su visuomenė atstovas. Vladas Lašas, pavyzdžiui, kas nežino Vlado Lašo? Iš kur pasitiek energijos ir pinigų, ne, tai UPS atstovas. Arba, pavyzdžiui, mažutis restoranas atsidaro, Deividas Praspaliauskas stovi virtuvėje, aptarnauja klientus, bėgioja pacientus, nešioja, dar pabendrauja su žiniasklaida, dar straipsnė ar ne, kažkur pamatom jo interviu, viskam atsiranda laikas ir nereikia jam jokios ryšių su visuomenės agentūros ir nereikia jam pinigų. Ir jums kartais jų nereikia. Jūs patys galit labai labai daug ką pasidaryti. Trečias dalykas, taip, know-how yra svarbus dalykas, bet šiais laikais ir vakar kalbėjome su studentais per paskaitą ir jie papasakojo anekdotą, tai va aš dabar manęs nepristatė su anekdotą, aš jums papasakosiu apie anekdotą. Kas tai yra mokymas šiais laikais? Na, viskas yra internete. Bet ką norit padaryti, googlinat paprasčiausiai ir viską galit perskaityti, sužinot, kaip filmuką pasidaryti, kaip pranešimą parašyti, žiniasklaidos susirasti visus redaktorius, telefonus, viską galit susirasti, ar ne? Tai dabar kaip yra? Mokymasis kas yra? Mokymasis, mano studentai sakė vakar taip, stovi auditorijoje žvakė, aš esu žvakė, jūs esat lemputės ir mes visi mokomės apie kompiuterius, ar ne? Viskas eina į priekį, viską galima surasti, reikia tik tai noro, to know-how. Bet taip, gyvas susitikimas, toks kaip šiandien, galimybė užduoti klausimus, yra labai geras dalykas. Kars nuo karto leiskit savo, bet žinokit, iš kitos pusės viską galite išmokti patys. Ir nebėra tokių didelių ekspertų, kurie galėtų jums kažkokias atverti didelės tiesas, žinot, kaip per mėnesį užsidirbti milijoną. Yra knygų sočiai, paskaitot ir užsidirbat milijoną. Jie tai tikrai užsidirba, tikrai. Gerai, tai apie tą pasaką. Prisimenat pasaką iš vaikystės apie vištelę, kuri dėjo auksinius kiaušinius? Dėdukas ir bobutė buvo labai laimingi, praturtėjo, gerai gyveno, viskas buvo puiku, kol neužvaldė godumas, ar ne, ir vištelė nebedėjo kiaušinių. Tai aš tikiu, kad jūs protingi žmonės, mano kolegos ryšių su visuomenės specialistai, godumas jūs neapvaldys nuo tų 5 mano kiaušinių ir aš dabar juos noriu jums parodyti. Taip, tikslus jūs turite įsikelti, labai konkrečiai susiplanuoti, ko norite pasiekti. Bet dabar konkurencija yra milžiniška, jūs pasakysite, ar negražiai čia skamba, sako Artūras, suskirstykit mėnesius, dienas, o kiek dienų yra per metus, 365, ar ne, o kiek jūsų organizacijų, kurios norite užvaldyti vieną dieną, ką jau šnekėt apie mėnesį, labai daug, ne taip paprasta. Aš tai matau tas geras organizacijas, nes noriu jas matyti, bet daug kas nemato. Kas tas pirmas kiaušinis, kas padeda pamatyti organizaciją? Atsiprašau, man tai yra istorija. Ką reiškia istorija? Žinot, mes prieš, irgi kadangi mus kreipiasi nemažai įmonių, kurios nori, kad mes padėtume, kažkuriais metais, kaip geri jau tokie komunikacijos specialistai, kaip mokom klientus, sakėm, nusistatykim strategiją, kam mes kaip Integrity padėsim, o kam atsakysim, na, atsiprašom, tai ne mūsų rėmimo strategija, mes jūsų neremsim, nes mūsų rėmimo strategija ir mes nusistatėm, kad remiam tik su verslu ir jos skaidrumu dirbančias organizacijas. Kaip, pavyzdžiui, Baltoji banga ir tikrai dalyvavom daugelyje jų iniciatyviniai grupiai, iki šiol dalyvaujam, su jais darbuojamės ir viskas tvarkoj. Bet atėjo viena diena, kai pas mus atėjo du jauni vaikinai su savo istorija. Tai buvo Andrius Čepkus, ir tai buvo Gregoravičius, jiems buvo po kokius 25 metus. Ir jie papasakojo tokią istoriją labai trumpai. Sako, mes žinai, pagalvojom, kad mes taip gerai gyvenam, du jauni žmonės, vienas turi verslą savo, kitas turi savo, dirba labai geram darbe, gavo labai gerus išsilavinimus. Sako, mes, na, Dievo apdovanoti esam gyvenime ir labai norėjom gerą darbą padaryti. Jie išvažiavo kopti į kalnus, įkopė ir sugalvojo, na, pirmoji mintis, žinokit, kuri ateina visiems, reikia padėti vaikams.
žinoma, kad reikia padėti vaikams, ar ne? Tada jie grįžo į Lietuvą, susirado vaikų namus, pasiskambino, bet vaikų, ar ne, jie atėjo pas socialinius darbuotojus ir sakė, mes norim padėti vaikų namams, ko jums trūksta, ko jums reikia, kuo mes galim prisidėti. Vaikų namai, socialinių darbuotojas sakė, žinot, vaikų namams tai jau labai daug kas skiria pinigų. Bet yra viena grupė, kuri, na, palikta labai nuošaliai. Lietuvoje yra tas siekis, kad iki tam tikros ribos vis tiek yra geriau su bet kokia mama ar bet kokiu tėčiu, kad vaikutis išliktų šeimoje. Tai jie išlieka šeimoje, bet šeimos priskiriamos socialinės rizikos grupėms. Problemos su narkotikais, alkoholiu ir panašiai, jūs patys suprantat, ką tai reiškia. Tai sakė, tie vaikai yra tokie, kuriems galbūt dar niekas neskiria tiek dėmesio ir tiek švenčių ir tiek LNK ir TV3 laidų, kaip tie vaikai. Ir tada gimė projektas Vaikų svajonės. Ką žino šį projektą? Daugelis. Ačiū labai. Tai ir mūsų darbo dalis. Žinot, aš tada galvoju, kokia graži idėja. Ir dabar pasakoju, žokit, ir man šiurpas eina. Ir jo, Integrity nusprendė, turi strategiją, kad jie nerems visokių kitų organizacijų, tik tai susijusi su verslo skaidrinimu. Velniop tą strategiją. Atėjo žmonės, papasako gražią istoriją, mano širdis virpa, man bėga širpuliai, mes norim padėti. Tada aš einu pas saviškius, pasakau jiems istoriją, sakau, kas norite dirbti su tokia puikia istorija. Štrankos iš karto, ar ne, ir viskas, ir prasideda tai. Po kažkiek laiko mes jau nebegalėjom jiems padėti ir jie dirba dabar su kitai, kiek aš žinau, nepasisamdė, bet jiems turbūt dirba mergina, kuri, nežinau, gal ir yra šitoje auditorijoje, tiesiog padeda su komunikacija. Bet nebuvo jokių problemų, kai yra istorija, kai yra ką papasakoti žiniasklaidai, kai yra ką papasakoti nuėjus pasiremėję, nėra jokių problemų užsukti kampaniją. Nors to žodžio kampanija aš nemėgstu, aš manau, kad tai yra užsukimas tokio dėmesio. Jūs papasakojat savo istoriją. Ir ta istorija graži, ar ne? Tai jūs kiekvienas turite istoriją. Jūs kiekvienas galite ją papasakot. Ir nereikia, na, labai dažnai galvoti, jeigu tai yra tikrai širdies, jūs tikrai atrasit žmonės, kuriuos sujaudinsit. Kiekvienoj verslo kategorijoje. Keliaujam toliau. Istorija turi dar turėti emocijas, ar ne? Čia vėl kitas būdas keliauti į remėjų, aukotojų ir savanorių širdis. Emocijos yra tas, kas mus jaudina, ar ne? Kokie tie tikslai būtų, kokie ten verslo atstovai besidėtų, bet kiekvienas, kaip ir minėjo Artūras, kiekvienas iš jų irgi turi kažkokią problemą. Vieni augina vaikus, kitiems labai svarbu gamta, trečias myli dviračius, ketvirtas įsimylėjęs filmus ir taip toliau. Ir jūs galit surasti, galbūt tai nebus labai taiklų šūvis, bet apie taiklumą aš irgi dar pakalbėsiu. Bet kaip tą emociją sugauti, ar ne? Kaip užgauti to žmogaus emociją? Aš jums parodysiu vieną filmuką. Tai ne Lietuvos emocijos toks sukėlimas, bet jis, pagalvojau, toks paprastas ir tam, kam šovė į galvą, tai yra, mano manimu, yra nuostabu. Tai sukelia emocijas. Taigi filmukas apie Alzheimerį. Thank you.
llegué a la caja me explicaron que era por la Fundación Alzheimer, que estaban tratando de ayudar a concientizar a las personas, y me pareció muy bueno para entender realmente lo que es esta enfermedad. Al sentir la desesperación, la desorientación, podemos darnos cuenta de cómo sufre la gente en realidad. Me parece una gran iniciativa y ojalá se pueda encontrar el remedio, ¿no? Porque con la ayuda de todos, cooperando todos, va a ser muy bueno. Labai paprasta idėja, te šovusi kažkieno galvoje ir tikiu, kad bet kuris tinklas pasirašytų tokiai idėjai. Kodėl mane, aš nežinau, gal jūs ir nesujaudina ta istorija, bet aš labai dažnai girdavausi savo draugam, kaip aš galiu nueiti į Mindaugo Maksimą ir nusipirkti viską už ištom akim. Aš taip nebegalvoju. Pamačiau tą filmą ir galvoju, jo, tai na, bet kurią minutę gali pasibels kažkokia liga. Tai sukurti tokį dalyką, jį suorganizuoti brangu? Ne. Nulis kaštų. Nulis. Susitarėt su prekybos tinklu, sujaudinat žmonės savo tikslu ir viskas bus padaryta, ar ne? Ir dar visi apdovanojimai garantuoti turbūt, ir žiniasklaida dėmesį parodys, ir dar galima nufilmuoti reakciją žmonių, kaip jie jaučiasi, viskas čia in place. Lygiai tom pačiom emocijom jų groja visi didieji koncertai. TV3, LNK, ar ne, dainuoja žmonės, žvaigždės dainuoja ir pinigėliai tiesiog yra aukojami. Pinigus aukoti gali bet kada, bet kažkodėl žmogui reikia tos emocijos atsisėdimo, tos minutės, kada jisai parašo SMS-ą, įdeda pinigėlį, ne? Tai tos emocijos, jos viską padaro, o ne kažkokia didelė, na, didelis tikslas arba, na, didelė kampanija. Taip, aš žinau, kad koncertai yra didelis reikalas organizuoti, bet daug labai organizacijų tą puikiai daro ir jau šitą žino, kaip daryti. Dar grįžtant prie istorijų ir emocijų, galiu paminėti ir vieną lietuvišką istoriją, ir matau Eglę Melinauskę nesėdi čia, tai yra Gabrieliaus istorija. Aš nežinau, pakalbinkite Eglę, kaip jiems pavyko, bet tai buvo 15 minučių straipsnis apie Gabrielių, nuostabaus grožio berniuką su nuostabiom gražiom nuotraukom. Nebuvo neįmanoma, buvo, žinokit, nežinau, kuri moteris galėjo atsispirti ir nenuėti toj pat į internetinę bankininkystę, nepaukoti sumos, na, nežinau, kokios jau gali. Bet tai buvo labai gražu. Tai yra istorija, tai yra konkretus vaikas. Beje, psichologai yra įrodę, kad pinigus rinkti abstrakčiam tikslu, ir čia galiu atsakyti dalinai klausimą Žmogaus stebėjimo instituto, yra labai sunku, išties. Kai yra konkretus žmogus, konkretus tikslas, konkretus fontanas, mums yra visiems paprasčiau. Todėl ta istorija yra reikalinga ir Žmogaus stebėjimo institutas irgi turi sukurti istoriją, ją parodyti arba sukurti tokį įtraukimą žmogaus, kad jie suprastų, kad jie pajustų, ką tai reiškia, jeigu pas juos ateitų smurtas į namus, pavyzdžiui. Trečias mano kiaušinis – įtraukimas. Labai paprastas dalykas. Galvoju. Žiūrėkit, maisto bankas yra irgi, man atrodo, atstovai visus juos žino, puikiai dirbo, prieš kelis metus pradėjo dirbti puikiai ir dirba toliau. Mūsų aukos visų, kas aukojam, didėja. Bet aš pagalvojau vieną dalyką, palauk, bet juk kiekvieną kartą, kai eini įpirktis, pavyzdžiui, Maksimoj, tikrai kabo obuoliukas, kad galiu kiekvieną kartą paukoti. Kodėl to nedarau? Darom tik tai tada, tikiu, kad ir jūs taip pat, kai mums įteikia lapelį, kai pasako, nuneškit, patys nupirkit, mes norim būti traukti. Ar teisybė? Ar aš klystu, jeigu yra maisto banko atstovai? Ar yra taip, kad aukoja pastoviai, ar tik tokios įtraukiančios akcijos surenka milijoną? Ar nėra banko maisto? Skaičiau sąrašuose, kad turėjo būti. Tai tas įtraukimas yra, žinokit, labai svarbus. Mes norim svarbus pas jūs. Čia tas pats kaip socialinis statusas, ar ne. Mes norim būti traukti. Mes norim irgi parodyti, kad buvom ten. Pavyzdys irgi lietuviškas. UNICEF. Nuvežė sportininkus į Tanzaniją berods, ar ne? Ir labai gražiai pradžiūka. Jie daug filmukų sukūrė su dideliam žvaigždėm. Spėkit, ar aš žiūrėjau kitus, aš žiūrėjau tik tai lietuvišką. Kur mūsų lietuviai ten yra nuvažiavę? Mes esame Pentum kaime, Sierleonėje. Čia viskas kitaip, ir žaislai čia kitokia, ir vaikystė kitokia. Kiekvieną dieną čia kova už išgyvenimą. Ma
daug grįžtų. Ačiū daug. Vačiu. Thank you. Mes visai įsilinksminome su vietiniais gainėdami kamuolį ir dviračių ratus. Kai staiga mano rankos atsirado mažylis, jo vardas Sondifu. Žiūrė, jisai net negali palaikyti savo stipriai galvos, jisai palinks ir nukris galvą. Mažam berniukui vos 11 mėnesių, jis visai nusilpęs dėl nevisavertės mitybos. Valgo vieną ir tą patį maistą, ryžių. Negauna baltymų vitaminų. Jo svoris akivaizdžiai per mažas, jis jau ant išsekimo ribos. Mano vaikui metai 7 mėnesiai šiandien. Su jo... Mano vaikas metų laiko buvo gal 3 kartus. Sunkesnis, stipresnis. Berniuko mama mirė prieš 4 mėnesius nuo choleros. Nors tai viduramžių lyga, Sierra Leone šis metais didžiulė choleros epidemija. They go to me, they meet me at the work, they help me. Anything what they do and for me, they look for me. So I'm sorry, I make a way. Mari, berniuko teta, pati augina 5 vaikus, bet Sondifu jau priėmė į savo šeimą. Atvažiuosim pas tave ir važiuosim į ligoninę, kad tau būtų gerai, kad pavalgytum stipriai, kad pasveiktum, kad būtum didelis ir augtum. Thank you for hearing me. Thank you for hearing me. Thank you for hearing me. Trumpam palikė mažai Sondifu, mes keliavome į vietos ligoninę. Ir ten aš pamačiau, kas būtų atsitikę mažam berniukui iš kaimo. Jis dar mėnesį negautų reikiamo gydymo. O Dieve. Čia daug blogų šitam vaikui, negu ten tam kaime. Malnutrition is one of the killer diseases of children who are under the age of 5 in Sierra Leone. Every year, 40,000 children die in Sierra Leone and almost half of these are due to malnutrition. Kai vaikai nuolatos maitinami tik ryžiais, jie pradeda tinti. An jų mažų kūnelio atsiveria žaizdos, jų pilvai įsipučia. Tai netinkamai maitinami vaikai. Į ligoninę vaikai dažnai patenka tokie nusilpę, kad net kasnio pradėti negali. Tas berniukas nenori valgyti visiškai. Berniukas, kurio vardą aš prisiminsiu ilgai. Mahmed Sisi. Šitas berniukas, kurį štai tik ką laikiau rankose ir taip norėjau, kad jis valgytų. Berniukas mirė. Jam taip pat buvo 11 mėnesių, kaip ir mažyliui, kurį palikau kaime ir pažadėjau sugrįžti. Baptisms of fire.
just yourself, friend. As the battle reached high, and the wind had gone. And the fear and the alarm. UNICEF su geriausiais pasaulio medikais sukūrė specialų maistą nusilpusiems vaikams. Tose blizgiose pakuotėse riešutų sviestas prisotintas vitaminais ir mineralais. Šis maistas čia Sierra Leone'e gelbėja vaikų gyvybės ir kainuoja vos kelis litus. Berniukas turi labai gerą apetitą. Ir atkeliavo tinkamas rankas pačiu metu ir tikėsimės, kad greit pasieks jisai. Jis yra ilgesnė, galima pasižiūrėti ir daugiau filmukų, kaip minėjau, ten yra su viso pasaulio žvaigždėjim ir labai dideliam žvaigždėjim, bet mus jaudina tai, kas artima, ar ne, kas jaudina tą žmogų, kuris kalba. Dabar jūs sakysit taip, šitas filmukas padarytas labai profesionaliai, bet mūsų vaikai paaugliai jau daro filmukus su telefonais. Mes patys žiūrim kartais kokius nors ten beibius besijuokiančius ar kates padarytus namuose. Nebūtina, žinokit, specialių beta kamerų, apšvietimo ir visko, kad jūs savo istoriją papasakotumėt tokiam formate. Svarbu, kad būtų ta istorija, kad būtų emocija, kad būtų parodyta, kam jūs siekiat suteikti tą gerą darbą. Mano ketvirtas kiaušinis yra nemokama pagalba, apie kurią irgi verslas galėtų tik tai pasvajoti. O jūs turite galimybės pritraukti rėmėjus labai įvairiuose formatuose. Tai yra rėmėjai finansiniai, tie, kurie paremia paslaugom ir pinigais, partneriai, infopartneriai, tie, kurie dalyvauja kartu su jumis, savanoriai ir ambasadoriai. Ką aš noriu pasakyti šitą skaidrę? Iš tos pusės, apie kurią jau šnekėjau apie verslą ir kaip jis vertina jūsų prašymus, jūs turite suprasti, kad verslas Lietuvoje jau atėjo į brandos amžių, kada jisai planuoja labai iš anksto. Labai iš anksto. Ir kad jeigu jūs ateinat ir prašote pinigų, dažniausiai jie tikrai, net neapsimetinėdami, gali pasakyti pas mus jau suplanuoti 2015 metai. Todėl galvokite strategiškai, tikiu rytis strateginiai sesijoje jūs pamokė ir planuokite į ateitį lygiai taip pat. Aš žinau, SOS Vaikų kaimas ką tik pasirašė sutartį su Statoil ir procesas tikrai užtruko, nes Statoil ilgai atsirinkinėjo bendrovę, Statoil susitikinėjo, Statoil vidinis yra didelis mechanizmas, kad būtų patvirtinta, dabar sutartis pasirašyta, bet tai užtruko, jeigu neapsirinku, gana ilgą laiką, kokius 7 mėnesius. Ilgas periodas. Tai čia dar Statoil norėjo atrasti, ką remti, bet jeigu jūs einat ir prašot, jūs turit pagalvoti, kad na, jeigu jūs prašot už mėnesio, kad jums reikės daugiau durų pasibelsti, žymiai daugiau, nes tikrai labai daug bus susiplanavę. Jeigu prašote paslaugomis, jau kitas klausimas. Čia jau atsiranda kitas klausimas, kiek jūs sugebėsit parduoti savo istoriją, kiek emocingai grįžtant prie tų visų kitų dalykų. Partneriai. Partneriai visada atsiras. Ir Artūras pasakojo, kad jie padeda ir Integrity, mes irgi padedam ir ką tik šią savaitę irgi pasirodo, padėsim, padarysime filmą vienai organizacijai. Jie irgi tik tai gale pasakė, kad neturi pinigų, na, bet tiek to, tai būkit ir atviri nuo pat pradžių. Bet labai svarbus dalykas, einant pas pirmuosius du, pas rėmėjus ir pas partnerius, ateiti per teisingą žmogų. Ką aš noriu pasakyti? Na,
Į mus irgi kreipiasi daug organizacijų. Kartais ignoruoji. Ignoruoji dėl to, kad laiškas nepatraukė. Ignoruoji dėl to, kad atačmentas neatsidarė. Šiaip ne tą dieną gavai 200 laiškų ir arba infodėžutė, ar ne, kur ten visiems matai parašė. Visiems parašė. Visoms ryšių su visom agentūroms. Galvoji, tai ar mes turim kokį išskirtinumą, ar jie nori su mumis dirbti. Taip kaip jūs siekiat, kad su jumis norėtų dirbti, taip mes siekiam, kad jūs norėtumėt su mumis dirbti ir ateidami bent žinotumėt, kas ta integrity yra, su kuo jie dirba, su kokiais projektais, ką jie jau padarė. Taip čia tuštybė, bet dėja mes visi paprasti žmonės esam. Dabar kitas dalykas, jeigu parašėt gražų laišką, prisibeldėt, ok. Bet vienas žingsnis, kuris mane visą laiką nukautuoja ir aš niekada negaliu pasakyti, kai organizacija pas mane ateina per teisingą žmogų. Pavyzdžiui, šita konferencija atėjo pas mane per Jurgitą Gaukštienę, kuri yra ISM fondo narė. Su Jurgita mus sieja labai ilgą laikį draugiški, dalykiški santykiai. Man Jurgita yra tas žmogus, kurį aš labai gerbiu, myliu ir didžiuojuosi. Jinai manęs paprašė, tai kaip aš jai galiu pasakyti ne. Paskui prasta visą kitoj, ką man sutikau, o jau už savaitės konferenciją reikia ruoštis ar ne taip toliau. Bet tu pasakai taip. SOS vaikų kaimas paprašyti tarti valybos narė atėjo per Sutkienę Eugeniją, per advokatę teisininkę, kurią labai gerai pažįstu. Aš jai negaliu pasakyti, ne. Tai ir jūs suraskit. Suraskit tą žmogų, kuris paprašytų jūs, jeigu kartais patys nepažįstat, nežinot, negalite. Arba patys. Trečia istorija, kaip Rasa Dičpetrienė gelbėkit vaikus organizacijos direktorė, atėjo pas mus tokiom degančiom akim ir su tokio entuziazmu, kad atrodė mūsų durys visos išlakstys. Ir irgi paprašė, mums reikia jūsų pagalbos, padėkit, mes viską darysim, žinokit, patys darysim, jūs tik pasakykit, jūs tik tą mūsų, tik pakonsultuokit, tik skambutį, žinokit, tik įmėlas vienas, nieko daugiau jums nereikia. Kaip gali nepadėti? Bet jeigu ateina, taip žinot, nu, mes čia tokia organizacija, va, čia mūsų popieriai, čia arba e-mailas, labą dieną, paremkite, nieko neišėjus. Jūs turit kurti ryšį, jūs turit atrasti kelią, nes organizacijų labai daug. Mes, tas verslas ir mūsų klientai galim irgi rinktis, iš ko mes negalim, kokie gerybė būtume padėti visiems. Neįmanoma. Nuo posiblę, kadangi bankrutuosim ir nebebus verslo. O savanoriai ir ambasadoriai čia puikiai dirba. Mokykitės iš Kino pavasario, iš Mados infekcijos, iš darom, daug organizacijų pritraukia. Jaunų žmonės, jie neturi ką veikti, jie malosi po prekybos centrus. Savanoriams pasakykit štai ką, kad verslui, kai jie ateis ir atneš savo CV ir sakys, aš negaunu darbo, nes aš neturiu patirties ir verkia ten visai kitaip. Jeigu jie įsirašys bent 3 savanorystės, jau bus didžiulis pliusas. Aš iš karto skaitysiu tokius CV. Savanorystė yra didžiulis pliusas. Jie turi laiko, jūs turi darbus, jie užsidės savo didelį pliusą. Galit susirasti savanorių. Tik aišku, jiems turi domėtis tą veiklą, jeigu jiems visai, žinot, na, ekologija neprieko arba kino nemyli, nereikia jūs spausti, bet suraskit tuos, kad myli ir visada turėsit. Ir ambasadoriai, taip kaip UNICEF video, jūs irgi galite susirasti ambasadorius ir tik juos turit, Mamų Unija turi Rūtą Mikelkevičiūtę, puikiai atstovaujančią SOS vaikų kaimas, irgi turi ir gelbėkit vaikus, jie bent jau ieško arba kampanijai, arba pastovaus. Kas gali tapti ambasadorius? Tas, kam rūpi ta problema. Kam tikrai aktualu, kas nemes jūsų po to, kas nepaprašė, a, žinai, čia jo, galiu pabūti kiek čia mėnesį, kokį savaitę, kokiam šou pasirodyti televizijos, ne tokių ieškokit, tokių, kuriems aktualu, kurie visą laiką su jumis išliks. Tai tikėkit, kad čia yra ta jėga, kurią jūs galite gauti ir kur verslas gali tik pasvajoti. Nei vieno šito verslas negali turėti. Nei rėmėjų, nei partnerių, ar ne, nei savanorių, nei ambasadorių. Labai retu atveju. Ir neužmirškit padėkoti. Tai, žinokit, yra svarbu. Gali žmonės sakyti iš pradžių, kad ai, nesvarbu, čia man kaip padėkoja, nepadėkoja, čia duodu dėl geros širdies, bet žinokit, jie meluoja, jiems labai svarbu. Tas abrozdėlis svarbu. Kad atėjot, atėjimas iš vižnokit, atėjimas, Rasa Dičpetrienė pas mus atėjo su vaikų keptą duoną ir va šitų padėkos tokių laiškučių. Nu, labai gražu, mums nieko daugiau nereikia. Bet jeigu iš viso nėra tos padėkos, galvoju, a, tai ką aš čia dariau? Negerai.
labai gražiai dirba su rėmėjais ir Kino pavasaris, ir kitos organizacijos, taip toliau ir darykit, nes nesvarbu, kad jums sako, kad rėmėjams nesvarbu, jiems yra labai svarbu. Na ir mano penktas kiaušinis yra skaidrumas. Apie skaidrumą pradėjo šnekėti daugelis, socialinė žiniasklaida iškėlė tą klausimą, kad nebebus taip, kaip buvo iki šiol, nebegalės nei kompanijos, nei organizacijos, nei produktai apie save meluoti, nes labai greitai bus atskleisti vartotojų paslaugos produkto ir paviešinti, ir kad propaganda arba kažkokie nuslėpimai nebeįmanomi. Verslas yra skatinamas irgi būti skaidriu, jisai po truputėlį tą daro, bet pavyzdžiui, kas liečia finansus, Lietuvoje mes žinokit toksai, nusakyčiau, guduma, nes kaip Lietuvoje yra? Būti pelningu kažkaip nepadaro verslui, ar ne? Jums surinkti daug pinigų, sakysit, aha, kiti papavydės, nusižiūrės ir taip toliau. Negerai. Estijoje, pavyzdžiui, atsidarai registrų centrą ir gali pasižiūrėti kiekvienos kompanijos bendrovės balansą. Easy. Laisvai, prieinamas. Na, balansus dar reikia mokėti skaityti, ar ne, bet jūs skaidrus būkit. Ne tas skaidrumas, tas atvirumas, kaip jūs panaudojot pinigus ir parodymas yra labai labai stiprus dalykas. Du pavyzdžiai, abu iš Lietuvos. Pirmasis yra Gelbėkit vaikus, jie labai paprastai savo puslapį rodo, čia toks labai supaprastintas variantas, infografikas, bet jis veikia. Štai jums paprasta istorija. Gauna 1 litą, 95 centus skiria vaikui, 5 pritraukti kitam litui. Labai paprasta, labai aiški žinia. Jeigu norit daugiau, galit susirasti jų ataskaitas ir taip toliau, bet dažniausiai, žinokit, tiek ir užtenka organizacijos skaidrumui. Skaidrumo klausimą taip pat labai gražiai iškėlė ir Dalai Lamos vizitas Lietuvoje, kada pirmą kartą ir net į viešumą išėjo su tokia žinia, kad visos surinktos lėšos bus paviešintos, kaip jos panaudotos, kiek kainavo organizavimas, kiek kainavo visi automobiliai, mokesčiai, darbas, kiek kainavo kitos smulkmenos ir kiek bus skirta Tibetui. Dar prieš 3 dienas nebuvo pilnos ataskaitos, vakar jau radau. Puiku, nuostabu. Nežinau, kaip jeigu pažadėjot ir nepadarėt, negerai. Todėl, kad aš prisimenu, ar ne, galvoju, pažadėjo, einu. Ir ypatingai, kadangi reikia paskaitų įruoštis, dar galbūt kas nors patikrino, nes jūs žurnalistai gal prisimins patikrins, nes davėt pažadą. Ir aš linkiu kiekvienai organizacijai, nevyriausybiniai, darančiai gerus darbus, tokio skaidrumo laikytis. Tai yra labai svarbu. Ir nekomplikuokit, yra, aš daug perėjau puslapių Lietuvoje egzistuojančių, kai kur labai sudėtingos ataskaitos, nereikia, žinokit, tų balansų nereikia. Paprastai, kaip nors paprastinkit, bet bent parodykit, kur pinigai yra išleisti. Na ir pabaigai pasakos, paskaita dar nesibaigė, nes aš jums dar darbo duosiu, bet pabaigai noriu pasakyti, ir čia surišu su pasaka, kada užvaldė senelį ir senelio godumas, kiaušinio nebebuvo ar ne, vištelė dingo ir baigėsi pasaka. Dabar, kada jūs galvojate apie save ir viešumą ir kažko darimą, nesitikėkit labai daug. Geriau vienas gerai suplanuotas reasonable darbas, negu kad jūs norėtumėt visą laiką šmėžuoti žiniasklaidoj. Visą laiką daryti kampanijas, tai yra neįmanoma. To visai nereikia. Laiks nuo laiko, tradiciškai, kaip siūlė Artūras, kitaip, kaip jūs patys suvokėt, bet nenorėkite visą laiką būti pirmose puslapiuose arba na, visą laiką gauti pinigų, būti remiami ir taip toliau. To gyvenime nėra, nebūkim naivus, ar ne? Nes vis tiek organizacijos rinksis ką remti, o jūs turite tikinti, kad jūs esat tie, kuriuos remtų.